Tai labas, didelė šiandien. Turim 25 dienelę. Jubiliejinė diena, kaip mano įsakė. Gražus skaičius. Turim šiandien 103 kg. Važiuojam iš Italijos per Prancūzijos sieną 103 kg. Miegam prie Prancūzijos kažkokia ežerą kalbų masyvę. Ir turiu šiandien 2200 sukilimą. Kol kas vėjas šonis prieš į kaktą. Pirmus 5 km važiuoju iki sienos Prancūzijos. Į kalną visą laiką surinksiu elevationą apie 600 per 50 km. Tai bus reikaliukų. Vaizdai tokie dabar nuo pačią rytą. Pasislėpusios viršūnės, visiškai pasikavojusios. Tai žodžiu, šiandien aukščiausias taškas bus štuka 910, o miegosim apie 1000 metrų virš jūros lygio. Šiandien miegojom 410 ar 485, kažkas tokia buvo. Tai žodžiu, aukščiau negu šiandien, negu vakar. Tai va, paliekam dabar. Gera nuotaika. Pažiūrės, kiek sveikatos bus. Viskas pasikavoja. Bet turėtų saulutė šiandien išlysti. Tai va, žodžiu. Papusičiavau. Pažiūrėsim, kaip čia toliau oras bus. Tikiuosi nešalta, aišku, kalva nebus šalta. Nelis, bent jau tai gerai. Nemaudė šiandien manęs. Nu ir važiuojam dar tų kalnų dabar. Varom. Kilu čia to serpantino. Jo, statu čia. Realiai nuo namų nuvažiavus, savo greitas jau vidutinis važiavimo 4,5% visos kelionės per 8 kilus nepilnas. Tai dar kils, nes va čia toks va, tai toli nepalieksi. Bet iš pat ryto kojytėm popa tokiais važiuoti. Vietiniai sveikina, sako, statu žinok. Sakau, žinau. Žodžiu, pasisveikinam, pasimojuojam ir važiuojam. Čia viršui traukinys, po dešinę man pro tunelį važiuoja mašinas. Čia nevažiuoja mašinas kažkodėl. Vieną tik pravažiavo. O šiaip tai čia statu. Turiu virš jūros lygio jau 636, 100 paėmiau sukilau, o baigiau elevationą jau turiu, tai elevationą sukilimą šiandien 200. Tuoj apsivemsiu. Kapskanu buvo, bet viskas kyla viršų, kylant taip pat į viršų. Tai va, žodžiu, lekam. Giulio Libiero. Jau 7,70 virš jūros lygio. Tai čia per 8 kilus sukilau 3 beveik 300 vertikalaus. Tai stačiau negu iš Rykos važiuojam per 10 km. Buvo čia ką veikti, dabar toks daugiau mažiau biškį leidžias, paskui vėl kilsiu. Bet vaizdai galėtų tie debesiukai biškį kairiai, dešinė, tai būtų labai gražu. Bet aš jau visą šlaps, šilta čia iš tiesų, nu net kūnui šilta, šiaip laukia nėra šilta, yra tik tais 5 laipsniai. Šiandien rodė tarp 11-12, miegosim prie Didį ežerą, štuką metrų virš jūros lygio. Tai dabar reiks sustoti, nes niekur nenulėks. Žiūrėkit, ką parodysiu. Važiuojam. Matau malūnsparnį, matau pilį. Tos parodys. Ir matau sniegą. Labai noriu pažiūrėti, gal jis kils. Žiūrėkit. Čia pilis. Pilis. O, žiūrėkit. Pilis. O čia gali būti, kad gelbėtų sraigtasparnis yra. O ten va. Užsikūrė, kol važiavau stovėjo neužsikūręs. Bet gal kils. Tikiuosi, kad kils. Parodysiu.
sniego yra, žiūrėkit. Esu 800 viršūnės lygę. O, žiūrėkit, kyla. Šiandien kažkur. Išvaro. Jaučiu, vėjelis gerai irgi daužo, nes vėjas šiandien yra labai stiprus. Ja, čia gali būti, kad gelbėtai, va, pažiūrėkit, su lynu išvaro. Aha, gerai daužo į vėjas. Kablių pasiėmęs. Ne, gal jisai čia kažką dirba, daro gal. Jo, čia dirba, daro kažką. Turbūt sunku privažiuoti kranam. Jo, čia kablių pasidės. Darbuojasi. Su sraigtasparniu kalnuose darbuojasi. Pasikabinęs lyną. Va, hebrai padeda kažką ten. Ant stogo. Pasikabino. Va, kažką užsikabino, varo. Lauknešėlį prisikabino. Kontrabanda, čia kontrabanda. Va, kaip easy. Lėktuvėlį turi. Ir viskas. Va. Всё. О. О. Matot kaip easy. Turit lėktuvą, pist nuo stogo, pist ant žemės. Ir viskas. Va. Matai. Opa, padėję, pys kablys nukipa ir nuskrido. Ir toliau kalnos dabar. Neaišku, kiek šį kalnos dabar. Bet va. Entertainments. Ką, reikia važiuoti toliau, sniega pilna, va, žiūrėkit, va. Sakau, sniega yra. Varom. O tai šušalis su tuo. Pabjūra nuotaika. Iki Prancūzijos sienos lika 15 kilo. Girdžiu kažkas šnipši. Pradžiai galvojau gal gertuvę, nes kadangi sukėlė tokie aukštai, pradeda biškį atšaudyti. Bet ne, galvą palenkiu, mėlyna, blėt. Eik tu nach. Nu kodėl, kai turi būti gera nuotaika, turi kažkas ją, blėt, sušėkt. Ką aš daugiau važiuočiau šitais šūdais, pakelėm. Blėt, nevalyta nieka čia. Nachai, važiuos tuo vidurį taką. Blėt. Šuduva konkretai. Nachai. Blemba. Nu karoči. Nachai. Tikiuosi susilina. Nes lika 95 kilo iki bukinga. Iki kalno pabaigos. Visą labą 15 kilo. Tai dabar reikia sukilti dar 800 metrų. Blėt. Nu karamba. Nu kodėl man taip? Kodėl? Nahui. Prancūzijos sienos liko 9 km. Pasižiūrėjau, kaip prancūzai aplinkiniai mane ir kaip italai. Italai su ta mintim, kad tilpsim visi ir su veidrodėliais brauka rankas, o prancūzai savo prašau. Pravažiuoja gražiai, aplink bent metrą atstumą. Karoči, jau laukiu Prancūzijos. Atrodo, biškai tolerantiškesni žmonės, bent jau kalnuose. Nes jei bogo su tais italais, blėt. Koks čia aukštas? 1,354, man rodė 1,421. 1,3. Ai ne, 1,422. Nu, biškai kažkur šudmaliauja. Kažkuris iš mūsų. Tai va, kažkaip įdomiai važiuosiu pro tą spuogą ten į tą pusę ir paskui suksiu į kairę. O gal ne? Važiuosiu tiesiai iki tos spuogą ir suksiu į kairę. Ai ne, čia į tą spuogą reikės minti. Į šitą spuogą reikės minti. Eikit savo. Jau aš matau priekį serpantiną. Ir per žemėlapį matau, kad zigzagų jau. Zigzagai. A taip, Minde. Be ready. Because you're gonna fucked up. Francija. La Francija pra Francija.
Važiuoja 1,5 kilometrą į viršų. Žodžiu, kylam. Tai parodysi, kur kilsi dar. Va ten, va viršui, fūra važiuoja. Va dar vieną fūrą pravažiavo priekį viršui. Va ten, va kilsi. Oi. Filmuoji mane, kaip aš į kalną važiuoju. Saka šalta. Jokus jūs mėgstat. Karšta čia. Nesvarbu, ką. Sniegą pilna. Oi čia. Nu ką, valgu. Degu, nu ką. Var bėg čia viskas. Varveklių, tarpeklių, visokių. Waterfallai. Ir va tokie. Va tokie. Dar čia prieki. Oi, nenorėčiau dabar turėti avalančią. Nes jeigu dabar būtų, tai neturėčiau kur dingti. Tik prisišlėti prie kalną. Kad kuo arčiau kalną būti. Nes būtų raganosis čia. Pizda čia kiek sniega būtų. Žiūrėkit. Ten va kilsiu. Va ten va. Į viršų. Dar. Va, manoj, stojau. Reik važiuoti. Važiuoti. Nebetoli prancūzų sniego. Sustojo pasisiuoti. Normaliai čia sniega. Kaip belis tokia. Nedavažiavus ten Kupčiovkoj. Nu, žodžiu, iš Suvalkui važiavom. Nu, čia ir reikalų. Kaip dabar perlipti. Šiaip perlipti. Kilti dar. Kilti. Dabar yra 5 pėm. Manuoja va. Pravažiavo. Saka, susitiksim, sako, prie sienos. Gerai, sako, mažulėlį. Nu, va, turiu bėdą. Man sako, nevažiuok. Tai aš čia turiu važiuoti. Ar ne? Nu jo. Čia turiu važiuoti. Bet ar man čia leis važiuoti? Nežinia. Čia aš vienas važiuoju, da prieki aš stoju. Paklausim. Jeigu neleis, rūkau Ungarį. Tararara. Tai labai spūki, bet to pačiu ir insane atrodo tas tilts. Tai čia dar kai mašinų nėra, tai iš viso kosmosas. Bet man jau ameniuzen. Jau aš noriu poilsį. Ta prasme, poilsė tai jau baigt kalną minti. Užtenk nuo pačią rytą tiek rioglint. Tai ir sakau, štuką 4 kelimą. Dar reiks. Va, į tokį tunelį važiuosiu. Galo nematyt. Tunelį. Tokia ilga. O sniega jau čia. Kad sniega važiuoti. 500 metrų. Nu gerai, reik tyliai būti. Neprišauk čia. Langinės. Ojojoj. Ir reikalų. Varom. Čia vaizdukai. Reik tyliai būti. Neprikarksėčia kokie avalančia. Nes šiaip šilta. Čia vis tokių tuneliukų yra. Angarų pridaryta. Iš pat pradžių rodė, kad čia mašinom nepravažiuojama. Bet čia mašinos važiavo. Nežinau. Senai aš ant sniegą važiavau. Tik Lenkijoj. Labai senai. Oi. Kokie prisiminimai. Kai reikėjo provežom važiuoti ir 100 metrų pysti ant šoną. 100 metrų pysti kitą šoną. Jie guli. Ir rūkai. Šlapė. Ir nieko gera. Varom. Kas čia bus už to posakė, tai pažiūrėsim. Svarbiausia, kad galėčiau pravažiuoti. Nu, jaučiu, kad kaukolės matau, tai jau nefainiai. Nu, tipo, nelyskit, nes nelyskit į uolas, nes tik kauliukai beliks. Na taip va. Nu, čia tas kalnas priekį, tai vertikalus vos ne. Koksai pėm šiam. Jeigu nedaugiau, kai kuriuose vietose. Buvo. Taip įvažiuosiu dabar. Palei šitą spogą. Čia jau, asfaltuks. Gerai, lekam. Saulė insane atrodo.
per kalną, per debesį. Ai, kaip gražiai šviečia. O čia va sniega tiek, va išvažiuoju pagrindinį kelią. Ratai jau apsinešti sniegu. Oi. Kas vyko klaveriai, kad olimpiniai žiedai yra? Kuriais metais čia vyko? Reiks pasižiūrėti. Įdomu. Olimpinės žaidynės kažkas vyko. Nu, įdomu. Francija 2 kilometrai. O toks va, miestelis, klaverė. Ką gražiai stogiukai šviež balti. Ojojoj. Nu jo, čia slidinėjimai, tai čia ledas, vietelė. Ledas. Mes. O čia funikulieriai yra, aišku, yra funikulieriai apačioj. Kebrytė. Žodžiu, nemieg. Vara. Oi, manuoju čia. O. Geras. Žodžiu, buvo reikaliuko. Noriu papersti. O. A gerai padariau, kad paperdžiau. Kai vaizdelis, ką, eikit savo. Bet tai aš per kokį važiavau. Žodžiu, klaveras kaimelis susitikom likus 2 kilometram iki kalno viršaus. Ir pašėrė pavalgydina, sako, važiuok, pasimk pasą. Gerai, sakau, leku. Gerai, kad pačią kalno viršūnį nesutikom. Nes būčiau atvėsęs ir būtų reikėjo leistis, tai būtų negerai buvo. Užkandau ištiemas, užgėriau energeką. Varom. Ai, kaip varom. France. Lika kilometras į viršų. Žodžiu, da kilti, štuka 800 jau yra, 8,3, da biški ir į apačią, o ten serpantinas į apačią bus reikalų. Važiuojam, Prancūzija, welcome to France, parler la France, region Sud Provincial Pesco de Azur. Mama dasiginė, sako mink. O čia funikulieriai, čia irgi kėl funikuliai, kosmosas. Žodžiu, tuoj leisiuosi į apačią, bus reikalų čia. Labai yra aukštis, 1,8 PM. Tuoj leisiuosi, nedaug reikia. Geneveverė. Va. Atėjo. Mamoj pamojavo, sako, važiuoju. Tai, karamba, bamba. Ten buvo Italijos siena, a čia jau Prancūzijos. Nu, sveiki atvykę. Hei, tai va, žodžiu. Lekam, turim Prancūzijos sieną pavėjui, tikiuosi, kad bus pavėjui, visi varom suslydėm, čia geltona kažkokia trasa, kažkas čiauža, o man reik varyt, jau po biškį lygiau, to nuo kalno bus ristelė, nu ką, šlimpu pumpu, o debesuks koks į nieką, nes mato visiškai, bet kaip gražu, o pasiilgau tas sniegą. Mano geriausias svars. Tada kol kas aukštis yra 1,872, 1,873. Va kokias skulptūras suslidėm. Žodžiu, čia gražu. Dar vis. Ir aukščiausias taškas bus 1,9 turbūt. Turbūt tikiuosi, nežinau. Bet anyway, esu patenkins. Pagaliau tą kalną užmyniau, o dabar su tokiais vaizdais nuo kalniuką. Saulė valkalas kažkur, bet žodžiu, varom. Nuo kalniuką varom.
Man čia. Jo, man čia. Ir varom čia. Ant slidinėtojai. Ir biški šūdą mau ant kelio. Atrodo, kai jie čia vieni būtų. Tai jūs čia ne vieni esat. Aš irgi važiuoju. Neslidinėjau, važiuoju. Tai saugokit vieni kitus. Nešutmariaukit. O taip, valekam. Va toks vaizdelis. Matos, kai jau leidžiasi į apačią ir ganėtinai staigiai. Išlįsti pagrindinį kelią toj ir va, kalnai. Opa! Ir dar išlenda prancūzas. Lekam. Lekam. Pažiūrėkit kokie vaizdai. Tai pažiūrėkit kokie vaizdai. Dar nuo kokią kalną reiks leistis man dabar. Eina savo kanką, rūkų. Leidžiamas. Leidžiamas. O taip va. Tada toks vaizdelis. 5 kilometrai. Va, prašau. Kaip gražu. Ir taip leisas dabar 10 kilo. Jį sušalsiu į ragą. O tak. Pripapaparapapau. Varom. Ui. Tuoj daginsiu tą mašiną priekį. O tokiom alpam varom. Mamoji jau kontentą daro, sustojus. Filmuoji mane, o aš varau. Varau. Čia jau reikia prisistabdyti. Tai jau priekį serpantinai bus. Tai neįrioglinam. Pagaliau iš to debesies išlindau. Čia va tokiu dabar serpantinu leisas, kad čia net nepalieksi niekur. Ir dar priekį pagaus tą mašiną. Va tokie vaizdai, hebra. Va tokie. Serpantinais leidžiamės. Sakiau, kad pagausi tą mašiną priekį. Planuoju iš galą nematyt. Bet tai kai vaizdelis reiks stabdyt. Reik plačiai imti, nes mašinų daug. Kad nenupistų manęs, nenukautų su visais žvėriukais. Amaloj, pagaus mane, nepagaus, kažkai. Kaip manot? Žiūrėkit. Graža, ne? Labai graža. Labai. Vaizdelis, įsiskyrėm su savoje, pavažiavo už galą, o aš va, tai tokį suvažiuoju, čia jau reikia prisistabdyti, šunės laksta, atsargiai, šunės laksta, ir važiuojam, tokiais va, smagiai. Į biškį nusileidau, tai pažiūrėsiu, kiek nusileidau. Žiūrėjau, smagiai čia nusileidau. Biškį pašaliau. Nusileidom 400 tik tais. Tai dar, dabar yra 1,4. Dar 500 per šitą kelionę reikia leistis. Lika 7 km. Tai va, žodžiu. Čia jau matos šilta, saulikas pigin. Važiuoju, taip, čia tokie debėti kalniukai. Biškai, aišku, vėjas yra. Tas vėjas savo tys kryptim, kai važiuoji. Tai labai stipriai kaktą duot. Savo tvest toksai, nežinau.
Va tokie, va, bam. Taip, iš kalno, iš posakį išlendi. Žodžiu, aš nebemoku šnekėti. Jau tiek pesu, kad nusipesu. O taip, va. Saka, aš važiuoju gerai, 28 km per valandą per miestelį. Fūras dar čia važiuoju. Va. Jau važiuoju tą Briankon kaimą. Mamoji Lidlė. O aš toj dar leisiuosi į apačią. Aišku, dabar čia po biškį leidžiuosi su laiką. Aišku, prancūzijos kelias kalnuose tai yra bajajajai. Ajajajai, labai dobėts. Čia žiūrėjau, su blizomis vaikšta, bet svarbiausia pirštinės ant rankų yra. Pagalūnė neužšalta. Ir taip pavarom. O man kur? Čia? Čia ar ne čia? Čia? Čia yra? Come on, ne čia. Žodžiu, sustojau pakimarint. Biškį tą padangą parodysiu. Ne padangą, bet parodysiu, kaip atrodo. Taip va atrodo, tokia spalvų gama ten. Taip va, viskas nusitaškė čia. Paleido, aišku, į orą biškį į apačią. Bet gali būti, kad dėl to, kad aukštas sukilimas buvo ir paskui vėl į apačią labai greitai. Galėjo būti, kad dėl to ir pramušė vėl per naują. Tai pažiūrėsim, kaip gausis. Girdžiu, kaip važiuoja dviratininkai, man atrodo. Čia yra dviratininkų. Bet tokie va vaizdai. Turim va. Prancūziukai lekia prancūziukai čia. Toks va kalnų masyvas, lėktuvai skraido. Čia žiauriai būtų fainai pahaikinti. Bet reikia važiuoti, dabar yra 1 valandą. Pabandysiu kažkaip iki 3 dasipersti. Kaip, žodžiu, kaip nors paskui reiks dviratį. Valyti. Pirmas salutės pasigavau. Tai kontrastas labai gražus vis tiek. Vis tiek labai gražus kontrastas. Tik jau ryte manęs nebeklauso. Noris kas kokį 15-20 km sustoti, pakimarint. Ai, žodžiu, jau noris polis. Jau aš kelintą dieną kartuos. Atrodo atsikeli. Gerą nuotaikėlą, viskas sakė, kažkas sugadin. Ir tada nebesinori minti. Žodžiu, viesiu čia. Aišku, čia nedaug čia tas kalnas. Pravažiuos tą kalną vėl, to saulė švies. Bet va, važiuosim per šitą pusę. Kas ir labai gerai, tada biškį kairiau pasisuksiu. Dabar važiuoju pietvakariu. O man reikia čiut pietvakariu ir daugiau pietų pusėm. Ir viskas labai gerai bus. Važiuoju 28 iki 30 birbinų. Tai va. Žodžiu, lekam. Bus ką bus. Bus ką bus. Dėlis. Bet taip toks. Kelmes šiaip lentė. Užauga spogų. Įježdavo dalinus su jumis. Va, šiandien tiesiog kelmes plentę suku, va taip, 25 dieną. Tyri. Įvirinu. Jie apgaudinėjo šiomis